persvaros paprasčiausiai neišlaikėm, nes darėm kvailas klaidas. Ten berods iš kokių 6 atakų, 5 ar 4 padarėm klaidas ir klaidas kažkur ten ne jų pusė, o savo pusė ir gavom taškus, ta persvara ištirpo. Ir paskui, aišku, rytas turi daugiau patirties. Čia grinai patirties ir meistriškumo tas lygis toks skiriasi, nes aš nepasakyčiau, kad ten mūsų antri numeriai blogai lindo per užtvaras gale, buvo ir kontaktas, ir buvo liktai ir žmogų šalia, bet Baronas sumetė metimus ir Fischeris sumetė metimus gerus metimus įmetė rytas. Sunkės rungtynės žaidėt BBL, ar tai atsiliepė dviem frontai žaidimą? Manau, kad ne, nes yra pertraukos. Galima pasiruošti varžybą. Skaitau daug geriau negu visą savaitę laukti vienų varžybų. Pirmas rungtynės Vilniuje prieš rytą prašiau sužaidėt, o dabar daug geriau. Ką pakeitėt komandų žaidimą? Nieko nepakeitėm. Praktiškai pirmas varžybas, kiek atsimenu, tai žaidėm be pirmų numerių. Nebuvo kai kurių žmonių. O komanda antrų numerių, kurie valdytų kamuolį, tuo metu nebuvo. Ir atsimenu, pralošėm didelių skirtumų.